Išvykę svetur lietuviai randa darbo, dažniausiai geriau apmokamo nei gimtinėje. Jie pramoksta užsienio kalbų, išmoksta kovoti už save svetimoje aplinkoje. Daugam emigracijos metu praplėstas akiratis padeda atrasti save. Žmonės netgi tampa tolerantiškesni kitokios rasės ar religijos asmenims. Tačiau yra ir kita pusė, apie kurią vis dažniau prabyla svetimuose kraštuose nusėdę mūsų giminės ir draugai. Labiausiai jie nelaukia švenčių. Tai baisiausios dienos, kuomet nėra prie ko prisiglausti. Dienos, kuomet kyla prisiminimai apie namus Lietuvoje, kur buvo gera su šeima. Šis emigrantų pasakojimas apie skaudžią realybę, vis labiau plintančią vienatvę. Reportažą Londone filmavome per Valentino dieną, kuomet labiausiai ir norisi turėti mylimą žmogų šalia. Skaičiuojama, kad maždaug kas trečias lietuvis užsienyje laimės ieško vienui vienas. Artimiausi žmonės daugeliui tampa bendradarbiai, su kuriais matosi tik pamainos metu, o užmėgsti artimesnių santykių neišeina. Netrukus matysite, kokiais būdais lietuviai ieško antrosios pusės Anglijos sostinėje. Kokios intrigos verda meilės trikampiuose ir eksperimentas. Ar jaunas, išvaizdus vaikinas sudomins bent vieną merginą specialiai lietuviams organizuotame vakarėlyje naktiniame klube. Tai mūsų eksperimento dalyvis Giedrius Pranskus. 23 metų telšiškis į Angliją emigravo vos prieš pusę metų. Ir visą tą laiką kovoja dėl vietos po saule darbo rinkoje. Stengtis, sako Giedrius, reikia nuolatos. Nes bet kuriuo metu gali pasirodyti geresnis už tave, o juk tada darbdavys paprašys išeiti. Realiai į Angliją atvažiavę žmonės yra ne antrų pusių iš tikrųjų ieškoti, žinai, tai po darbų ką palsėti nori, o nu, gal ir žinai, ten kyla mintis, aišku, žinai, liūna ir vienam kartais tikrai. Ir nu, trūksta tos antrosios pusės, bet tai kad nėra kada, žinai, išeini kažkur ten, nežinau, į barą ar dar kažkur pasisėdėti, žinai. Pasižiūri gražiai, pasišypsai panelėm, žinai, ir to pasibaigia, žinai, nes nu, vis tiek nuovargis, jeigu išgeri ten vieną, du alaus, nori jau ir paskui galvoju, gal jau namo važiuoti ir, kai žinai, Lietuvoje atvažiuojant mes dirbti, ne pramagauti. Giedriaus darbo diena prasideda vos pradėjus švisti, apie 7 ryto, o pabaigos jį neturi. Darbo reikalus parsinešu į namus, net savaitgaliais ruošiu planus, ką reikės daryti, analizuoju savo klaidas. Atvirai įtemptą dienotvarkę pristato vaikinas. Aš pats realiai, aš neprisirišu prie žmonių, nes pakal kas dar tokia situacija, kad pastovo kažkur išvažiuoju vėl tai mokymus, tai darbo reikalais. Nu, nėra to tokio iš dalies ir pastovumo, žinai, tai visi tie žmonės, tu daugelį negali jų pavadinti draugais, jie tik realiai tavo kaip pažįstami. Du trečdaliai rytų Europos emigrantų prisipažįsta užsienyje gyvenantis nekomforto zonoje. Dažniausiai todėl, kad privačią erdvę taupumo vardan dalinasi su svetimais. Taip pat uždirbti ir sutaupyti atvykusiai žmonėmis. Dar gerai, jeigu tie kambariokai yra iš Lietuvos. Bet dažniausiai būna, kad net susikalbėti neišeina su visokiais rumūnais ar vengrais. Sako, per neilgą laiką jau ne vienus namus Anglijoje pakeitęs Giedrius. Tas iš dalies irgi tiesa, nes vis tiek aš, pavyzdžiui, asmeniškai gyvenamosios vietos vis dar taip normaliaus kaip ir neturi, nes pastovai keliauju. Savaitę ten, vis dar. Ir vis kambariokai. Tai kambariokai, tai viešbutį gyveni, tai dar kur nors, tai, žinai, nėra to tokios pastovios gal gyvenamosios vietos, kur, žinai, jausimės kaip realiai namie, kad, žinai, o, grįžti namo, žinai, galiu kažką pasikviesti. Tai turbūt irgi didelis minusas. Jo, tam yra tikrai minusas, nes iš dalies ir taip, jeigu pagalvosi, jeigu gyveni su kambarioku kažkokiu, tarkim. Nu vėl, prieis ten kambariokas, nu, kartu čia ne kambarį gyvena, ar ten šalimais kambarį, nu, jeigu šalimais dar nieko, bet vis tiek, jeigu gyvensi vienam kambarį, tai nu, tas kambarys nebus didelis. Tai, nu, vėl yra savi minusai, negali laisvai elgtis ar kažkas tokio. Jis išvelgia ir kitą problemą. Prisirišti prie merginos su statusu emigrantė yra be galo pavojinga. Užsimezgus artimesniems santykiams, visi turi žinoti, kad rizikuoja būti netikėtai palikti. Sako, uždirbti siekiančių žmonių judėjimą stebintis Giedrius. Žmonės keičias, keliauja visą laiką, kas atvažiavo, padirbo mėnesį, išvažiavo vėl. Tam pačiam, nežinau, bet kuriam name, kas nuomoja, pavyzdžiui, būstą, apsigyvenk, nu, eksperimentui, pavyzdžiui, nutark, kad ten gyvensi metus, nu, per tuos metus tai tikrai pasikeis tie žmonės, tai realiai su jais nesusibendraujasi vis tiek. Jie kas padirba čia, ten keičiasi darbas, dar kažkur išvažiuoja vėl, kitur ieškos arčiau darbą. Nu, visą laiką yra judėjimas, nėra čia tokio didelio kaip ir pastovumo.
Lietuvoje Giedrius problemų su merginomis neturėjo. Naktiniuose klubuose ir internetu į jo glėbį siūlėsi ne viena. Tačiau atvykęs į Angliją, jis atsidūrė kitoje barikadų pusėje. Labiausiai nervina iš merginų, va, pavyzdžiui, pusės, kai kas kažko bendrauja, viskas ir gerai, ir gražu, ir puiku, ir ten panelė ir graži, ir mielai, ir malonu, ir taip tau pasako, o kokia bus laiminga kažkuri panelė, būdamas tam, kaip aš jai pavydėčiau, žinai. Jos taip sakote? Yra ne viena taip sakė, žinai, ir taip sėdi ir galvoji, nu, ta prasme, okei, pavydėtum, tai ko pavydėti, kodėl tu negali būti, žinai, tai išrinkto, žinai. Nors mūsų šalies merginos dėl puikios išvaizdos giriamos visame pasaulyje, Giedrius sako pastebėjęs naują tendenciją. Vis daugiau vyrų jas ima vadinti išnaudotojom, siekiančiom turto. Lietuvaitės vadinamosios, galim sakyti, barakudos, kur čia jų tikrai yra daug, tai su jom gal ir lengva, bet ar tu ilgai su jom žūsi realiai. O iš kur tu žinai apie tas barakudas? Bele kuriam klube, bele kurioj gali pasižiūrėti, kas yra, kas realiai. O ko jos siekia? Manau, kaip visas barakūdos, pinigų, šlovės ir gero gyvenimo, nesvarbu su kuo, tai... Tai ką jūs prieina prie tavęs ir ką prašo gėrimų, kad nupirktum jom, kailinius? Jom nereikia nei prašyti, bet jeigu tu nori prie jų prieiti, aš nemanau, kad tai paprastai prie jų prieiks. Nes yra paprastas, manau, paprastą eksperimentą galėtų padaryti, tu ateik, nežinau, su darbiniais rūbais, neapsiskutęs dar kažkas tokio ir pabandyk užkalbinti tą... Pasiūs tolį į pietryčius ar į rytus, nesvarbu kur, o ir tu prieik ten, nežinau, su brandiniais visais rūbais ir ten įsikvėpinęs. Ir kas aš eik per salę, tai nu, automatiškai pamatys, kaip merginos elgės, kaip jau ir jų žvilgsniai linksta link tavęs. Tos pačios nuomonės laikosi ir iš Vilniaus prieš dviejus metus išvykęs Justinas. Juodus darbus aptarnavimo srityje anksčiau dirbęs vaikinas šiuo metu pajamų šaltinio neturi. O vos tik baigėsi pinigai, baigėsi ir visi meilės romanai, kurių, pasak Justino, anksčiau netrūkdavo. Jo, iš tiesų, čia galima pasakyti, kad yra teisybė. Jo, gana, tarkim, lietuvės, jo, jos ieško tokių, vat, kaip ir, jos tampa tokius, čia atvykusios kaip ir barakudos ir ieškosi tokių kaip turčiai ar panašiai. O jo, aš esu be darbo ir neplanuoju užsiciklinti tiesiog ant lietuvių, tiesiog planuoju atsipalaiduot, žiūrėt, kas man, ką man gyvenimas pasiūlys ir judėt toliau. Kelios tautietės mane finansiškai nuskausmino, gavo dovanėlių, o tada dingo. Skaudžiai realybė Valentino dienos vakarą mums atskleidė Justinas, dabar į lietuvės net nežiūrintis. Aš jau labiau užsienietės, aš labiau prie užsieniečių linkęs. Pavyzdžiui, kokių tautybių? Nigerijos, afrikiečių labiau toks jodukio, nežinau, nu, man... Jos lengviau prieinamos? Nesakyčiau, kad lengviau prieinamos, tiesiog labiau gal prie širdies. 21-erių vaikinas neleidžia savo graužtis dėl vienatvės. Dienomis jis ieškosi naujo darbo, o naktimis eina kur nors pasilinksminti. Šį vakarą, per Valentino vakarą, aš esu vienišas. Kur tos nigerietės? Jos bastasi kažkur Londone, o aš tiesiog atvykau pasiklausyti gražios muzikos. Ar neskaudu, kad vienas? Ne, iš tikrųjų neskaudu ir neapmaudu, nes aš žinau, kas toliau vyks, kas toliau bus. Ir tiesiog nuo šio vakaro prasideda... Naujas etapas? Naujas etapas. Lietuviai lietuviams meilės dieną gražių žodžių turėjo nedaug. Jau trejus metus Anglijos Mančesterio mieste gyvenanti Rūta, atvykusi į vakarėlį Londone, tarptautiečių ieškojo tik užsieniečio. Tiesiog ieško užsieniečio. Jūs nesat užsieniečio? Per daug grubus lietuviai. Kokie? Per daug grubus. Per daug grubus? Jo. O kokios tautybės užsieniečių ieško? Nesvarbu. Svarbiausia, kad būtų užsienietis. Ar jau bandėt užsieniečių? Taip. Su kokios tautybės? Latvių. O kodėl lietuvės nusivylus tokia? Tiesiog turėjau lietuvį, su kuriuo labai nepasisekė. Komplektuodavo? Labai. O čia nais, Anglijoje, tie lietuviai, kad klube šį vakarą, kaip jie eina prie jūsų, ką jie sako? Dar ne vienas kaip priejo. Netgi tokia graži mergina komplimentų nesulaukėte iš lietuvių vyrų? Dar nesulaukiu. Nesulaukėte į vieną komplimentą? Šį vakarą ne. Tai aš jums pasakysiu, kad jūs labai graži. O kiek laiko vienišalėje tai jau? Metus vienišalėje tai. Ir nerandate nieko? Ar šį vakarą norėtumėt užmėgti kažką? Nu, būtų malonu susirast kažką geresnio.
20-metė merginė sako esanti nereikli, tačiau jos širdį šiuo metu vis tiek nėra nei vieno normalaus pretendento. Kol kas nei vienas neįtiko. Kodėl? Kokie didžiausi minusai? Nežinau, labai agresyvus turbūt. O kaip pasireiškia? Tarkim, nuėjus į klubą, ją per daug prisigeria ir panašiai. Tokia keulės? Būtent. Ar jums reikia švelnaus vyro? Kokio vyro norėtumėt? Elegantiško. Su kostiumu. Būtų neblogai. Ar svarbu, kiek vyras uždirba pinigų? Ne. Nesvarbu. Ne. Nes jau čia lietuviai vyrai skundžiasi, kad lietuviai tau ieško tik tai turtuolių. Ne, tikrai ne. Svarbu charakteris, kad staptų. Geros širdies. O išvaizda? Išvaizda irgi svarbu. Svarbu? Kokio ieško? Turi būti prisižiūrinti save. Ne per daug. Daug Lietuvos merginų Londone užmezga santykius su vietiniais anglais, bet mūsų vaikinai šiuo pavyzdžiu neseka. Anglės taip pat turi dėl ko kritikuoti. Gal jų išvaizda ir tas toksai realiai pas mus, kai žiema yra, tarkim, tai normalu, kad mergina eina arba su kelniam, arba nežinau, ten ir striukės ir taip toliau, čia pas anglės vis tiek čia neminiakai, ten ir panašiai, bet kai pasižiūri šalies, kai oda pašiurpus ir pačiam net šalta daro, o jos ten tokios plaikstos, nu taip nelabai skoningai ir patraukliai atrodo, tai kažkaip... Tikrai nelabai viliojančiai. Aš suprantu, kad sijonas gal moterį ir gražu ir taip toliau priklauso, aišku, nuo jo ilgio, bet nu, kai vidury žiemos vaikšto ir šitne ten pusnagės, tai taip... Giedriui pritarė ir viename Londono restoranų dirbantis Paulius. Jis taip pat ilgą laiką vienišas, bet geriau toks ir liks, nei prasidės su vietinėmis Londono merginomis. Visiškai ne mano stilius, ne mano skonis ir ne mano stilius. Anglės? Be batų, verkiančios, keiksnojančiosios, ne. Kažkaip anglės visi lietuviai keikia, kodėl? Tai, kad jis vaikšto be batų, minus 20 jos su suknelė, be jokių apatinių, šalą pervalusios, goosebumps ant viso kūno, ne. Kad emigrantams vienišumo problema tampa vis labiau aktuali, sako įsitikinusi ir Londono naktinio klubo studijo 338 vadovė Kotrina. Jauna moteris kiekvieną savaitgalį organizuoja didesnius ar mažesnius pasilinksminimus lietuviams. O jų metu pastebi šimtus nusivylusių vienišų žmonių. Londonas ypač yra, kaip sakant, vienišų širdžių ir miestas, kuriame viskas vyksta labai greitai. Žmonės dirba ir visa, kaip sakant, tas gyvenimas vyksta visą dieną, visą naktį. Niekada čia neliūdna. Tu gali rasti pramogų dieną naktį ir visą laiką rasti, kur pavalgyti, kur palsėti, kur patusinti. Todėl čia galbūt tas ritmas toks greitas. Dėl to, manau, vienišų širdžių yra daug daugiau negu kitur. Žmonės tiesiog nespėja ir net neturi laiko kartais. Neturi laiko, nespėja, gyvenimo tempas labai didelis, darbas, namai. Piršlienė Londono lietuvių pravardžiuojama moteris visomis išgalėmis bando sudominti nuo darbų pavargusią publiką, kad tik šie nesėdėtų užsidarę namuose. Valentino dienos vakarėlis kasmet būna vienas sėkmingiausių, nes būtent šią dieną daugelis ima grauštis, kad neturi antros pusės ir keliauja į klubą jos ieškotis. Ir realiai, nu, ta prasme, traukia vis tiek tą patį kultūrą, tie patys žmonės iš tavo šalies. Nu, ta prasme, įpročiai, nu, labai daug kas sieja, iš tikrųjų, ir norisi žmonėm ieškoti ten tiek panelių, tiek vaikinų iš savo šalies. Londone, kuriame gyvena virš 8 milijonų žmonių, tokios stiliaus naktiniai klubai bene vienintelė vieta, kur galima surasti tos pačios tautybės savo žmogų. O iš tikrųjų čia susiporuoja daug žmonių? Daug. Labai daug iš tikrųjų. Netgi aš galiu prisiminti tų porų, kada jie susipažino, nes nu, dirbdamas tu matai. Tu matai, kada žmonės susipažįsta. Ir daug porų ir iš tikrųjų daug labai laimingų šeimų. Ir labai džiugu dėl to. Kiek jūs porų esate? Jau taip suvedę gali iki santokos? Aš atsimenu tokių laimingų, kaip sakant, šeimų, santykių, gal sakyčiau, kokia netoli 20. Tiek daug? Taip, per visus tos metus. Ir jos netgi tuokės, ar ne? Taip, turim iš tikrųjų šį rudenį su pakviesta ir gyvestuvės. Mes kaip vos nepiršliai turėtumėm būti, nes iš tikrųjų atsimenu jų susitikimą. Vaikinas dirbo pas mus už baro, o mergaitė buvo viena iš mūsų pastovių klienčių. Tai vadima su Jusina ir jie šį rudenį iš tikrųjų kelia vestuvės. Auklė dirbanti Justina ir barmenas Vadimas yra viena tų porų, kurie prieš 5 metus suvedė naktinės lietuviškos linksmybės šiame klube. Iš pradžių tai nepastebėjau galbūt, aš jau, nu, barmenas, bet kažkaip tai vieną kartą taip susižvalgėm
Ir gavosi taip, kad kažką pajutau. Ir susitikinėjom gal pusę metų. Ir supratom, kad norim būti kartu. O į lietuvių klubą vaikščiojo, kodėl būtent į lietuvių, ne kokių britų, ten rusų, dar daug čia visokių klubų yra? Tikriausiai, kad linksmiau. Su lietuviais? Nu, tikriausiai taip. Toks gal amžius buvo, nes prieš 5 metus. Geriau tarp savų? Geriau tarp savų. O vyro irgi lietuvio norėjai? Tai be abejo. Kodėl? Nu, todėl, kad... Kažkaip, nežinau, ir tos pačios šalies, manau, maloniau šnekėti lietuviškai, negu laužyti liežuvį kitą kalbą. Lengviau suprasti, ar ne? Lengviau suprasti, tai. Amžina meilė tikinti pora nesutinka su tais, kurie sako, kad tokio dydžio mieste kaip Londonas dorų santykių neįmanoma išlaikyti. Ne, čia gal kaip žmogus iš tikrųjų, kaip jisai pats galvoja, koks jisai yra, nes koks, jeigu tu labai myli, tai manau, kad niekas... Manau, kad miesto dydį, žinai, skirtumų nedaro iš tiesų. Neturi reikšmės iš tikrųjų. Bet, sako, jūs pastebėt, kad emigrantai vienišesni žmonės, negu kad Lietuvoje, daugiau vienišių čia yra? Gal turbūt, kad dėl... Nemanau, kad nuo miesto dydžio, galbūt dėl laiko stokos iš tikrųjų, nes jeigu atstumus žiūrint, tai iš darbo į namo ir taip toliau, ir savaitgalis kažkaip, tai savaitgalis toks, vat, atrodo, kad nors į namie pabūt, ir galbūt susidaro namuose, aš taip manyčiau. Mato, čia naktiniam gyvenime daug šiopų susvaruoja žmonių kaip jūs? Nu, ilgalaikių turbūt, žinok, nežinau. Nežinau dėl ilgalaikių, dėl aišku trumpalaikių, tai nu, pasitaiko turbūt labai dažnai. Bet, žinai, su kad ilgesnį laiko tarpą, nu, savai aišku, žinai. Daug vienišų draugų turinti pora savo ateitį jau suplanavo. Nei Londone, nei kur kitur jie niekada nesiskus meilės stygiumi. Nes netrukus kels vestuvių puotą. Bus vasaros gale iš tiesų, nu, naurai jau rudau praktiškai bus, nu taip. Vestuvės. Žadama šokti savo vestuvės. Kur tuoksitės? Ispanijos salos. Ispanijoje? Taip, ten kur šilta ir gera. Maljorkai. Maljorkai, kodėl pasirinkai Maljorkai? Mes ten jau nekartą buvom ir nu, kažkaip įstrigu, žinai. Iš tiesų randam vietų, kur nu, galima gerai praleisti laiką. Ir nusprendėm, kodėlgi nepraleidus gerą laiką su daugiau žmonių, žinai. Ten vienintelė diena. Tai vežatės iš Lietuvos? Vežatėm iš Lietuvos, draugai atvažiavo iš Lietuvos, iš čia, iš visur po truputėlį. Kiek žmonių? Nedaug, apie 30. Iš Tauragės atvykusi 27-erių vyrėja Daiva ir jos bendraamžis statybininkas Darius susipažino taip pat jau emigravę – Londone. Kol sutiko vienas kitą, abu tenkindavosi tik trumpalaikiais romanais, kad tik nedepresuotų vienatvėje. Bet dabar abu prisiekė. Su lakstymu viskas baigta. Draugauja porą mėnesių ir nieko keisti nenori. Kur jūs vienas kitą suradot? Šiaip atvirai per internetą. Internete? Taip. Pažinčių tarnybai kokiai nors? Taip, pažinčiuosi, taip. Kas, kuris kam parašė? Darius pirmas. Aha, ir kuo sužavėjo Darius? Ką žinau, draugiškumu. Stiprus gal kaip statybininkas vyras? Gali būti. Raumenys, sakyti. Jo, matau. Dariau, šiaip merginų, pasirinkimas buvo didelis ar šiaip bet vienintelė? Ne, buvo, iš tikrųjų tikrai buvo, bet, ką žinau, krito akį ir, ir taip. Taip, ir bendravim. O kodėl būtent lietuvius pasirinkot vienas ir kitas? Aš lietuvius, aš su lietuvė turi būti. O kodėl Daiva vat, pasirinko lietuvių? Nežinau, kažkaip lietuvius yra lietuvius, vis tiek savo charakteriu, būdu visokiu. Vienas nuo kito nei per žingsnį nesitraukiantis Daiva ir Darius, akimirkų pabūti kartu turi nedaug. Pirmenybė vis tik abu teikia darbui. Dar negyvenam, dar neskubam. Dar nu. Nesiskundžiu niekam, po kol kas visko minai. Ar nesunku čia išlaikyti santykius, nes vis tiek darbai, visi darbuose. Sunku. Sunku? Labai sunku. Papasakau. Tiek, kad aš dirbu vienokiu šiftu, Darius dirba kitokiu šiftu, dažniausiai sutinkam savaitgaliais, nu, laisvesniom dienom. Slegia truputėlį. Jo, truputėlį, jo. Kitaip visai. Bet savaitgėlis jau netlimpa viens nuo kitą. Ne, visada kartu. Jau šeimai viens kitą pristatėt? Dar ne. Dar ne, čia mano šeima ne čia yra, mano Lietuvoje. Naktiniam klubui vadovaujantį Kotriną įspėja, kad neturint antrą pusę, Londone negali būti ramus.
Jis savo akimis mato daug neištikimų emigrantų. Milžiniškame mieste pasiūla didesnė nei Lietuvoje. Tad mūsiškiai susigundo atsikasti uždrausto vaisiaus. Klientai, pastovus klientai, kurie ateina, ten ateina su žmona, ateina vėl su žmona, o paskui sako, kitą savaitgalį aš ateisiu, nesu žmona. Arba atvirkščiai, eina su, jo, ateina su kažkokia mergaitė, galbūt paskui su kita mergaitė. Ir paskui sako, kitą savaitgalį aš ateisiu su žmona. Visi manęs ilgai nematėt. Spėja, taip pat. Visiems perspėja, jo. Ir visi, oi, labas, kaip senai tave matėm. O meilės intrigų čia būna, kad ten gal mergina supyksta, ar užtinka čia su kita, tokiu vat. Būna iš tikrųjų ir visokių intrigų, ir kad ten kimba į plaukus, ten ateina su vyrais, o kitos, pavyzdžiui, ten vilioja tas vyrus, praeitą kartą vat, buvo renginį, tai nu, pasigavo ten vieną tokią mergaitę, kuri ten Sioną kilnojo ant scenas, ir jos pasigavo, jie einančią tarp publikos. Įplaukus ir... Žiūrėkime ir visur. Nu, paskui teko mum taikyties, sutaikėm, padarėm. Sako, ko nei čia prieš mūsų vyrus? Kaip ir mūsų kalbinti vaikinai, verslininkė pastebė, kad lietuvių tarpe vis daugiau tokių merginų, kurios vyrų ieško ne dėl meilės, o dėl pinigų. Iš tikrųjų dabar galėčiau sakyti, nu, su tais laikais, kai aš jau į diskotekas pati linksmintis, aš manau, kad publika, nu, sugedo iš tikrųjų. Anksčiau būdavo principai, labai svarbu, pavyzdžiui, nu, nenorėdavai netgi priimti iš vaikino kokteilio tam, kad neparodytum, kad realiai dėl to kokteilio tu paskui jau, kaip sakant, pastatai save į rėmus. Dabar mergaitės atvirkščiai, iš tikrųjų labai daug pavyzdžių, kai jos kabina vaikinus dėl to kokteilio, mano manimu, tai iš tikrųjų jų klasė, nu, jos save nuvertinai. Jeigu tu nu, negali nusipirkti to kokteilio, arba tu neik, arba, kaip sako, negerk, ar ne, bet nu, nusivertinti ten kažkam tai mirksėti kelią vien dėl to, kad tau nupirktų tą kokteilį, mano manimu, tai yra truputėlį per... Nelabai. Kotrynos vadovaujamame klube atlikome eksperimentą. Širdies draugės ieškantis Giedrius 4 valandas dairėsi sau tinkamos panelės. O emigrantų operatorius sekė jų reakcijas. Jūsų dėmesiui eksperimento rezultatai. Gerai, tai kad tau sekasi geriau šį vakarą čia? Nežinau, net iš tikrųjų Valentino diena gal net realiai daug merginų prisirinkusi ir šiaip vienišų iš tikrųjų. Tai yra, kurio šoka ir priema iš tikrųjų šiltai. Ir... Jam šokdinai, tai tokias 3 panelės, kad jos tokios, ką veikia? Jos kambarinė mėneglystų dirba čia nais, tai dar daug neteko pabendrauti, nežinai. Klubas yra klubas. Jos leidžiasi vis tiek ir pašokti ir... Jo, suprant, ne visos gal nėra tokios, žinai, užsidariusios ir čia neatšok, žinai. Valentino dienos vakarėlėje vienišius dėja meilės taip ir nerado. Tenkinosi vos vienu telefono numeriu, kurį gavo iš keliais metais vyresnės panelės. Šiaip, vat, patarimų duokite vienišiems žmonėm. Patarimų vienišiems žmonėm? Tai gal toks ir būtų iš pagrindinių, kad tikrai neužsidarytų, kad nebūtų tasai... Toksai, va, pavargau, nenori eiti niekur. Ir draugų susirasti, ir ne tai, kad draugų, ir taip pažinčių tikriausiai. Taip, tiesiog nebijau pažinčių ir turbūt būt truputėlį paprastesniem. Iš tikrųjų, jo, nes kai kurie pagalvojo, aš ten eisiu, nes ten man nepatinka galbūt. Ir... Yra toksai, ne? Nu, galbūt taip, būna, iš tikrųjų. Bet... Ką pastebėjęs, esi pamatysiu? Oi, nu, žinai, ypač labai populiaru, ką tik atvažiavusim truputėlį, pajautusim tą kitos valiutos skonį. Kad, žinai, jau atrodo viskas, jau kalnus gali nuvers. Nu, dar ne, dar nelabai. Na ir pabaigai, optimistiška statybų vadovo Šarūno pozicija. Jeigu nėra meilės, tai jos ir nereikia. O tai kodėl žmonos nėra? Žmonos nėra kol kas. Tai gal... Reikia dar pagyventi savo gyvenimą. Gal per daug kitus jonus dairotės? Nu, ne per daug, bet tai užtenka. Palinkėjimus Lietuvos merginim, kokius nori pasakykit. Mylėkit lietuvius Anglijoje. Lietuvatis yra pačias gražiausias.